Nulis, 8, 5, 0 pas mus taip pat. Tai vat, kaip matote, prieš tai būt reportažą nepavyko užfiksuoti, bet prieš tai jie atvažiavo neapsiginklavę. O dabar vyksta, va, prasideda, va, matote, visas būrys pajuda. Šiek tiek buvo dešiniai pusiai, šitos Baltarusių užtvaros buvo lygtis, kiek ir mačiau, įmomis iš šiek tiek agresyvesnių veiksmų. Va, ką tik nustūmė žmogų, kaip matote. Berods, tai buvo vaikas, taip. Tai žinavoj dabar turim žmogų, tai iš esmės gali grįžti.